BCF LKL čempionato rungtynėse susitinka turnyro lentelės kaimynai, Utenos Juventus ir Pasvalio Pieno žvaigždžių krepšininkai jūsų. O Kariniausko nevykęs perdavimas klaida, pabėga, mygo ir grūda kamuolys. Čepukaitis. Ohoho! Kaip apgavo. Labai emocingas Gediminas Petrauskas griebėsi už. Puikiai, puikiai, o kur pagalba? Apetitas kyla bevalgant, matant, kaip yra nusilpęs Vilniaus rytas. Ir Vaidas Kariniauskas. Kariniauskas pražanga. Oi, koks geras derinys. Savo laikį registruoti Utenos klube. Na, Reda Šiukšta labai jaunas, tai tikriausiai nepasirodys aikštėje, o čia subirėjus. Danielis Amigo trinktelėjo ranka Vytui Šulskiui. Čia greitajame polime Giedraičio tritaškis. Taip, ir čia trys taškai su pražanga. Reikia. Galėjo sumažinti atsilikimą. Svečiai Kariniauskas šiandien kiek ir per daug lysta. Ir žaibiška kontrataka. Pataiko Bryantas Crawfordas. Pražangos suprašo ir jis ir Žydrūnas Urbanas. O čia nespėjo grįžti į gynybą. Kontrolas nepavyko Čepukaičio paslėptas perdavimas Kučui. Ir štai tokia. Polime Pieno žvaigždės, jeigu ir Petrilevičius svaido tritaškius, tai jau nieko gero nelaukia. Ir čia idealiai sužaidžiam finalo ketvirtį. Pusfinaliai žais su Panevėžio Lietkabeliu. Ir čia kaip ir treniruotė. Paslėptas ir vėl griebėsi už galvos. Petrauskas praranda kamuolį Giedraitis ir Kariniauskas iš viršaus. Paliekamas vienas prieš vieną, palikta jam erdvės. Ir Crawfordas labai lengvai susitvarko su. Nusivylė Mirkovičiaus turbūt gynyba. Gediminas Petrauskas ir Žygimantas Kučas. 15-20 sekundžių uteniškiai. Kariniauskas atrodo lėtai, kaip žaidėjas iki viso mačio metu. Želionis, trys taškai, Želionis atkuto. Amigo lieko su Kariniausku. Kariniauskas tikrai deda galutinį tašką. Čia Amigo dar kala kamuolį iš viršaus, bet tai menka paguoda ir meksikiečiui, ir visai Pieno žvaigždžių ekipai. Aidi finalinė sirena, fiksuojanti, užtikrinta ir, sakyčiau, gana lengva Juventus pergalė. 89-75.